NBA reitingą pristato krepšinis.net. Didžiausias Baltijos šalyse krepšinio naujienų portalas krepšinis.net ir Sport 1 televizija tęsia naują rubriką, kuri kiekvieną savaitę apeliuoja į stipriausios planetos lygos ir galius. Tai NBA reitingas. Kiekvieną pirmadienį skirstome visas 30 NBA komandų pagal jų rodomus rezultatus, atsižvelgiant į pajėgumą, tvarkaraštį, traumas ir kitus aspektus. NBA reitingas įtraukia rungtynes žaistas gruodžio 1, gruodžio 7 dienomis. Pirmojoje vietoje lieka Golden State Warriors. Kuo toliau, tuo sunkiau darosi įsivaizduoti scenarijų, kuris leistų kuriai nors ekipai išklibinti praėjusių metų čempionų turimas pozicijas. Auklendo ekipa jau iškovojo 22 pergalės ir vis dar nepatyrė pralaimėjimo. Iš 19 vietos į 15 kyla Houstono Rockets. Po pralaimėjimo Pistons Houstono komanda atsitėsi trimis pergalėmis paeiliui. Jamesas Hardenas per tuos tris mačius iš viso įmetė 80 taškų. Į rikiuotę sugrįžo Donatas Motiejūnas, kuriam akivaizdu prireiks laiko, kad apsiprastų prie aukščiausio lygio krepšinio. Rockets pamažu vėl pradeda kvepuoti, tačiau ji vis dar tolokai nuo komandos, kuri praėjusiame sezone pasiekė vakarų konferencijos finalą. Į 11 vietą iš 9 smukteli Toronto Raptors. Be Jono Valančiūno rungtyniaujanti Kanados komanda buvo labai arti to, kad išsklaidytų Warriors didybę. Nuostabaus grožio mače su čempionais 41 tašką surinkęs Kailas Lauri galiausiai turėjo nukelti kepurę prieš Stefaną Karį. Jeigu dėl šio pralaimėjimo Raptors nuvertinti pagrindo tikrai nėra, tai nesėkmė mače prieš Nuggets, kuri buvo trečioji. Per pastarąsias ketverias rungtynes sugadino Toronto ekipos savaitę. Dvigubai savo pozicijas pagerina ir iš 8 vietos į 4 kyla Bulls. Pralaimėjimas Hornets komandai kelia klausimą, ar Čikagos komanda yra verta elitinės ekipos vardo. Vis dėlto net ir pastovumo nedemonstruojantys Čikagos krepšininkai žaidžia pakankamai gerai. Jie tapo vos 4-aisiais šį sezoną privertusiais pasiduoti Spurs. Iš 23 vietos net per 5 pozicijas žemyn krenta Phoenix Suns. Arizonos valstijos ekipa demonstruoja 3 rezultatyviausią puolimą NBA, tačiau leidžia varžovams įmesti po 106 taškus. Praėjusį savaitę Phoenixo krepšininkams buvo katastrofiška. 4 itin atkaklios rungtynės vainikuotos apmaudžiais pralaimėjimais. Tiek šią savaitę NBA reitinge. Krepšinis.net – didžiausias krepšinio naujienų portalas.